Richardas Bachas. Jonathanas Livingstonas Žuvėdra. Ištrauka. Rytą, vėl patekėjusi saulė, žėri savo spindulių auksą ant švelniai vilnėjančios jūros. Per mylę nuo kranto bangas ėmė skrosti žvejų laivas. Gandas apie tai žaibu pasiekė pusryčiautojų būrį. Ir tūkstančiai žuvėdrų pakilo į orą, ketindamos parodyti visą savo miklumą ir pasigriebti vieną kitą maisto gabalėlį. Prasidėjo dar viena įprasta diena. O gerokai toliau, atokiai nuo laivo ir kranto, vienui vienas lavinosi Jonathanas Livingstonas Žuvėdra. Pakėlęs į 100 pėdų aukštį, jis nuleido savo plėvėtas paukščio kojas, pakėlė snapą, išlenkė sparnus lanku ir visas įsitempė, kad galėtų skristi labai lėtai. Ir todėl mažino greitį tol, kol vėjas pavirto švelniu, jo veidą glostančiu šnaresiu. O žemai plytintis vandenynas tartum sustingo. Prisimerkęs ir sutelkęs visą savo dėmesį, jis sulaikė kvėpavimą, sukaupė paskutines jėgas ir dar truputį, dar mažumėlę išlenkė sparnų lanką. Staiga plunksno susitaršė, jis prarado greitį ir krito žemyn. Visi žino, jog žuvėdros sklendžia grakščiai ir niekad nepraranda greičio. Staiga susvirduliuoti ir kristi žemyn, tai gėda ir baisinė šlovė. Bet Jonathanas Livingstonas Žuvėdra, kuris niekiek nesigėdydamas ir visas virpėdamas vėl išlenkė sparnus lanku, kuris sklendė vis lėčiau ir lėčiau, kol galiausiai praradęs greitį, vėl ėmė kristi žemyn, nebuvo paprastas paukštis. Dauguma žuvėdrų skraidimo gudrybių pramoksta tik tiek, kad galėtų pakilti nuo kranto, o paskui grįžti atgal. Daugumai žuvėdrų svarbu ne skrydis, o maistas. Bet šiam paukščiui rūpėjo ne duonos kasnis, jam rūpėjo skrydis. Labiausiai už viską Jonathanas Livingstonas Žuvėdra mėgo skraidyti. Jis netruko įsitikinti, jog šitaip mąstydamas kitų žuvėdrų mėgiamas nebus. Net ir tėvai nuliūdo, kai Jonathanas kiauras dienas ėmė leisti vienui vienas, 100 kartų bandydamas prasklęsti palei pat vandens paviršių. Nors jis ir nežinojo, kodėl, bet pavyzdžiui, kai skrisdavo nusileidęs prie vandens daugiau nei per pusę savo sparnų ilgio, ore galėjo išsilaikyti lengviau ir daug ilgiau. Šitaip sklęsdamas, jis nepukšteldavo nuleistomis kojomis į vandenį, kaip paprastai atsitinka. O stipriai priglaudęs kojas prie kūno, grakščiai nuslysdavo vandens paviršiumi, palikdamas įkandin savęs ilgą šliūžę. Ir kai Jonathanas ėmė šitaip nusileisti ant pakrantės smėlio, o paskui dar žingsniais matuoti smėlyje likusias šliūžės ilgį, tėvai dar labiau nusiminė ir labai susirūpino. Kodėl, Džonai? Kodėl? Klausinėjo motina. Kodėl tau, Džonai, taip sunku būti tokiam pat, kaip ir kitos būriui priklausančios žuvėdros? Kodėl užsispyrei skraidyti palei pat vandenį, kaip pelikanai ir albatrosai? Sūnau, juk iš tavęs beliko oda ir kaulai. Tegul aš būsiu vien oda ir kaulai, mama. Tik noriu sužinoti,
ką sugebu daryti ore, o ko ne. Ir tiek. Tik sužinoti. Klausyk, Džonatanai, kiek galėdama švelniau, tarė tėvas. Žiema jau ne už kalnų. Greitai žvejų laivai retai čia beužsuks. O vandens paviršiuje plaukiojosios žuvis nuners į gelmes. Jeigu jau būtinai nori mokytis, stenkis kuo daugiau sužinoti apie maistą ir apie tai, kaip jo prasimanyti. Gerai jau, jeigu taip nori, skraidyk. Bet juk pats žinai, kad vien skraidimu sotus nebūsi. Žuvėdros skraido, kad maitintusi. Nepamiršk to. Džonatanas paklusniai palinksėjo galvą. Kelias dienas jis stengėsi elgtis taip, kaip ir kitas žuvėdras. Šaižiai suklykęs puldavo prie molo ir žvejų laivų, kovodavo su kitomis būrio žuvėdromis ir nardydavo, norėdamas nutverti gabalėlį žuvies ar duonos kasnelį. Tačiau ilgai šitaip tverti negalėjo. Viskas taip beprasmiška, pamanė jis, tyčia numesdamas sunkiai pelnytą ančiuvį senai jį besivėjančiai žuvėdrai. Visą šį laiką galėčiau skirti skraidimo pratyboms. Juk dar tiek daug reikia išmokti. Neilgai trukus, Džonatanas žuvėdra, alkanas, bet laimingas, vėl buvo vienui vienas toli nuo kranto ir mokėsi. Šį kartą pratybos buvo skirtos greičiui. Ir savaitę pasipraktikavęs, apie greitį jis jau žinojo daugiau, negu pati greičiausia, kada nors gyvenusi žuvėdra. Pasiekęs 1000 pėdų aukštį, jis kaip akmuo smigo žemyn, tiesiog link vandens, iš visų jėgų plasnodamas sparnais ir pagaliau sužinojo, kodėl pikiruodamos žuvėdros jais nemosuoja. Jau po 6 sekundžių jis lėkė 70 mylių per valandą greičiu, o šitaip lėkiant, krustelėjus sparną, jis pasidaro netvirtas. Kartkartėmis taip ir atsitikdavo. Kad ir kaip stengdavosi, bet vos pasiekdavo didžiulį greitį ir priartėdavo prie savo galimybių ribos, kūnas atsisakydavo jam paklusti. Būdavo, pakilsi 1000 pėdų aukštį, visų greičių mesis pirmin, stipriai suplaks sparnais, persivers ir kaip strėlė šaus žemyn. Bet kas kart pakėlus kairį į sparną, šis sustingdavo. Visas Džonatano kūnas taiga pasvirdavo dešinėn, o kai jis, norėdamas atgauti pusiausvyrą, liaudavosi judinės dešinį sparną. Ji pagaudavo pašėlės dešinėn besisukantis suktukas. Jam niekaip nepavyko išmokti plasnoti sparnais taip, kaip norėjo. Jau 10 kartų bandė ir visus 10 kartų, kai tik viršydavo 70 mylių per valandą greitį, pavirsdavo susitaršiusių plunksnų kamoliu, visai negalėdavo valdyti kūno ir kaip akmuo plumpteldavo į vandenį. Svarbiausia, kiaurai permirkęs pagaliau tarė jį savo. Pasiekus didelį greitį, nejudinti sparnų. Plasnoti tik tol, kol pasieksi 50 mylių greitį. O paskui liautis. Pakėlęs 2000 pėdų, jis pabandė vėl. Vos ėmęs pikiruoti ištiesi snapą žemyn, kiek galėdamas išskėtė sparnus ir pasiekęs 50 mylių greitį, nustojo jais mosuoti. Skrydis pareikalavo veik neįsivaizduojamų pastangų, bet pavyko. Po 10 sekundžių jis perkopė 90 mylių per valandą ribą. Džonatanas pasiekė absoliutų žuvėdrų skridimo greičio rekordą. Tačiau pergalė didžiavosi neilgai. Kai tik pamėgino liautis pikiravęs,
Kai tik šiek tiek pakeitė sparnų padėtį, ji ir vėl pagavo toji nesuvaldoma ir pražutinga jėga, skrendant 90 mylių greičiu, smogusi jam nelyginant driokstelėjęs dinamitas. Jonathanas žuvėdra susprogo tiesiog beskrisdamas ir dužte sudužo į kietą, kaip mūras vandens paviršių. Kai atgavo dvasę, jau seniai buvo sutemę ir jis, nutviekstas mėnulio šviesos, suposi ant vandenino bangų. Apdriskę sparnai buvo sunkus kaip švinas. Bet sunkiausiai širdis lėgė pati nesėkmė. Nusikamavęs jis akimirką užsinorėjo, kad sunkus jo kūnas palengva nugrimstų į dugną ir viskas baigtųsi. Jis jau buvo bepradedas grimsti gilyn, tik staiga išgirdo keistą duslų viduje skambantį balsą. Kitos išeities nėra. Aš tik žuvėdra. Prigimtis nubrėžė man ribas. Jei man būtų lemta apie skraidimą sužinoti daugiau, galvoje turėčiau ne smegenis, o schemas. Jeigu man būtų skirta skraidyti svaiginančių greičių, turėčiau trumpus sakalo sparnus ir maitinčiausi pelėmis, o ne žuvimi. Mano tėvas buvo teisus. Reikia mesti iš galvos tas kvailystes. Turiu grįžti namo į savo būrį ir pasitenkinti tuo, kas man skirta. Menku paprastos žuvėdros gyvenimu. Balsas palengva nutilo ir Jonathanas sutiko su tuo, ką išgirdo. Naktį žuvėdra privalo būti ant kranto, o jis prisiekė savo nuo šios akimirkos tapti normalia žuvėdra. Šitaip visiems bus geriau. Jis šiaip taip atsiplėšė nuo tamsaus vandens paviršiaus ir nuskrido link kranto džiaugdamasis, jo kažkada išmoko klesti žemai, nešvaistydamas daug jėgų. Bet pakaks, pagalvojo Jonathanas, dabar jau būsiu kitoks, todėl turiu užmiršti viską, ko buvau išmokęs. Esu tokia žuvėdra, kaip ir visos kitos. Tad ir skraidysiu, kaip jos. Taip taręs, jis vargais negalais pakilo į 100 pėdų aukštį ir stipriau mosuodamas sparnais ėmė artėti prie kranto. Kai nusprendė būti paprastas savojo būrio narys, jam kaip akmuo nuo širdies nusirito. Daugiau jis nesileis valdomas jėgos, kuri verčia jį mokytis. Daugiau nebus jokių iššūkių ir jokių nesėkmių. Liovęsis galvoti ir tamsoje skrisdamas link krante degančių žiburių, jis jautėsi puikiai. Tamsa. Vėl pasigirdo duslus apie pavojų perspėjantis balsas. Žuvėdros niekada neskraido tamsoje. Jonathanas buvo pernelyg nuvargęs, kad klausytųsi. Kaip gerai, pamanė jis. Mėnulis ir žiburiai atsispindi vandens paviršiuje, lyg nakties tamsoje nužymėtų man kelią. Visur taip ramu ir tylu. Leiskis. Tamsoje žuvėdros niekada neskraido. Jei to būtų skirtas krosti nakties tamsą, turėtum pelėdos akis. Vietoje smegenų tavo galvoje būtų schemos. Tau būtų duoti trumpi sakalo sparnai. Tenai, 100 pėdų aukštyje, nakties tamsoje, Jonathanas Livingstonas žuvėdra sumirksėjo. Skausmą lyg ranka atėmė, o drauge su juo pradingo ir ką tik sau duotas pažadas. Trumpi sparnai. Sakalo sparnai trumpi. Štai ko man trūko. Koksgi aš kvailas. Man te reikia nedidelio trumpučio sparno.
Te reikia priglausti sparnus prie šonų, o mosuoti tik pačiais sparnų galiukais. Trumpi sparnai, štai išeitis. Jonatanas pakilo 2000 pėdų virš juoduojančios jūros, nė sekundės nesusimastęs apie nesėkmę ar mirtį, stipriai priglaudęs sparnus prie kūno vėjo maloniai, paliko tik siaurus kaip durklo ašmenys sparnų galiukus ir vėl ėmė pikiruoti.